va, šiandien bus toksai jau pasimėgavimas labiau važiavimu, nes nebereikia kalną stenėti, o tik tais leidžiamės. Aišku, irgi reikia atsargiai leistis ir stabdžius tausot, bet vis ne į viršų, vis nereikia tų pavarų tiek žiūrėti, stipriai apsukų ir galima va, paprasčiau taip maloniau važiuoti. Labai patiko, Monika sako. Važiuosime dabar apatinę, pietinę pakrantę, iš vakarų į rytus. Nu, didžiausi tokie tikslai tai yra aplankyti Nicą, o pirma tokia didesnio miesto stotelė bus Karkasonė. Karkasonė yra toksai miestas mieste. Buvo viduramžių toksai miestelis pasistatęs ant kalno, gynybinė siena ir pilim, ir bažnyčiam, viskas ten. Ir tada aplinkui po truputį vėlesniais laikais pradėjo kurtis miestas už tos sienos. Buvom sustoję Pardėj. Monika sako, pasiimk mikrofoną, eidama į Pardę, pafilmuosi Pardę, bet Pardė atrodė normaliai. Nes vaibelis šito kaimelio, tai o dieve, man atrodo, kad čia visi incest yra, kur pusbroliai su kraujomaiša, o man atrodo, kad čia žmonės kraujomaiša biški. Tad propaguoja, tokie visi žiūri keisti, atrodo taip kažkaip, nežinau. Tiesiog visi taip kažkaip jaučiuos, kaip kažkokiam Amerikos kaime. Jo. Ar Rusijos kaime. Tiesiog va, su atidarytom durim. Va. Ir ką. Kujam. Boba sako, palauk. Aš duris atsidarius buvau. Boba ar pusėserė? O, taip, irgi klausimas. Važiuojam. Žiūriu kolonėliai 169 dizelis. Sakau, Monika, gal užsipilam? Tik šoną pažiūrim šalia kita. 1.50. Dabar galvojam, kad gal nebeturės. Monika sako, tai dėsim premium už 1.8. Važiuojam. Eilutė šauni, va, už tos mašinos atvažiavom, tai taip iš šono biškai atsistojom, nes ant gatvės būtume. Čia jau buvo pradėjo mojot, kad stokite į eilę, mes sakom vui. Tai yra Monika sako si. Tiesiog, jinai kažkodėl Prancūzijoje visiems sako si. Kodėl, aš nežinau. Prieki mūsų va toks va kemperis iš stoglangio sprendžiam, o už mūsų Ferraris raudonas. Taip pat atrodo, šiek tiek dalykėlis. Einam pažiūrėti kokią kainą. Gabrė vis sakė, kad čia yra kažkoks žaidimas su šito miestelio pavadinimu ir jaučiu, kad jinai buvo teisė, kad čia kalba apie tą patį. Dėlioji miestą. Va čia va turbūt sakė ateiti, bet eilė, matai kokia? Nu turbūt stojam į tą eilę. Nu kažkaip liktais atrodo, kad jau priejom, ne? Mums bus nemokamai. Mums bus for free, va. Parodysim jauniems žmonėms, nemokamai, va, europiečiams. Nu, girdit, patekome. Turim tokius šaunulis telefon.
Jo, vis tokie biznieriai, žiūrėkit, va. Reikalus tvarko, ten reikalus tvarko, čia. Va. Nu, vaizdelis tai gražus, negaliu sakyti. Tie namukai tai iš viso maks, ne? Jo. Ai, tu nesiklausai, ne? Taip. Gerai, bandom čia pasiklausyti. Ketvirtadienį trečią valandą turėčiau laiką. Trečią valandą. Ten nubuvom kalnuose toli, toli. Kaip atrodo kietai tas miestas, ne? Ta gynybinė siena. Išvykome, grįžome į mikrą, nieko nebefilmavom po keliu, nes šiaip tas, ta turistinė dalis, tas grinai viduramžių miestelis už tvoros, tikrai gražus, jaukus, tik gal sakytume, kiek toksai pergrūstas ir užgoštas tų komercinių parduotuvėlių, turistinių magnetukų, ten muiliukų, padažų ir visko ko. Jo, saldainių parduotuvių, tu net neįtema, CBD, shops, nu, tipo, tokių max, ant kiekvieno kampo. Ir tu nebematai tos, nu, tos autentikos per tai, bet pilis labai labai patiko. Tikrai tokia įspūdinga ir didelė ir labai labai gražus vaizdai nuo jos atsiveria. Į tą dabartinį miestą, kuris supa šitą senąjį miestuką. Dėja, tas dabartinis miestas, praeinant pro jį, publika tokia, nu, atrodo, kad daug žmonių vartojančių narkotikus, užsiemančių kažkokiais, nežinau, vos ne gengų reikalais, atmosfera ir energija iš žmonių sklindanti, tai tokia, Tai tiesiog nieko nebefilmavom, rankoje dujas nešėme savo pipirinės. Ir... Nes tipo, tiesiog žiūri skersai tokie... Jo, kreivi veidai tokie. Tokie atrodo, kad trenks toj. Arba apvoks tave, arba toj pagrėps iš prievartaus, ar dar ką nors padarys. Tai žodžiu, patiko ta pilis visa, tas miestukas visai gražus, pats Karkasonės tas aplink pastatės neverta, sakytume. Ir dabar važiuojame kažkur miegoti, turime porą variantų, matysim, ar kažkuris tiks, nu turės kažkuris tik, nes kažkur miegoti reikia, o jau yra kiek? 7. 8.20. Bet 28, liuks. Žinokit, kolegos, jau subinė degė. Trijose vietose buvom, tą, ką buvom pasižymėję, ta prasme, ir labai labai chujovą kokybę matau, bet yra kaip yra. Tris vietas aš buvau numačius po to miesto, žodžiu. Nuvarėme pirmą, nei vieno kemperį, kažkaip žmonės keistai žiūri mumis, žodžiu. Tada atvarėme tą vinogyną, kur turėtų ten būti veiksmas, o papa koks. Nei viena, viskas uždaryta kažkaip tamsu, tada dar viena poilsiavietė pakeliui buvo, kur tiesiog buvo kaip autobusų statelė sustojims maždaug kankelė, čia poilsiavietė vadinas, ir dabar atvarėm į kempingą, va dabar ką tik, ir... Įvažiuojam, viskas uždaryta, tamsu, ta prasme, nieko, atrodo, nei gyvos dvasios, nu, ta prasme, tikrai atrodo, kad jau uždaryta viskas. Jo, ir tiesiog aš sakau, nu, davai, mėgink, aš išsijungiau variklį. Lempas viską, šitą Gabrė nuėjo prie durų, tai tiesiog
pirmą kempingą turbūt irgi matau, kur self-service, ne? Visiškai savarankiškas apsitarnau, taip užtaikėm, kur tiesiog va dabar atvažiavome, čia viskas yra gerai ir rytoj rytą nueisim į ofisiuką ir sumokėsim. Va ten dar turim miestelio vaizdą, labai nieko gero dabar apšvietimas, bet parodysim rytoj rytą. Bet žodžiu, taip visą laiką, jeigu tik piškį susivėlinė, zebūn su nakvinės vieta, kažkas netin, kažkas kažkur tamsu, baisiai atrodo, čia nėra kemperių, čia kažkokie sėdžių pacanai žiūri, nu žodžiu. Tai šiaip ne taip radom, kur gyvent vakar. Va, atvažiuoji, išsirenki vietą, kai kurios yra palapiniams užblokuotos specialiai. Išsirenki vietą, kur tau patinka, gali va elektrą pasijungti. Tenais yra tualetai, dušai, tokie sovietiniai pakankamai. Galėsim irgi parodyti. Tai šitas malonumas kainuoja 6 eurus už vietą ir 4 eurai už žmogų. Tai mums iš viso 14 eurų per naktį. Be elektros. Elektra papildomai 2 eurai. Va taip va atrodo ten visiukas. Čia tualetai, dušai. Tokios krypi kraupios metalinės duris, bet tūlika švarus, viskas normaliai. Ir moterų dušas. Nu, nėra kad labai noris čia praustis. Bet iš esmės, nu, švariai viskas. Tai kol švaru, tol gal nelabai gali ir skūstis. Tada yra šaldytuvas, skalbenkės. Nu, čia taip liūdniau atrodo, aišku. O dabar Monika privažiuos, pasikeisim, prispilsim pilką vandenį, tamsų, nešvarų ir prispilsim švaraus. Jau yra patikrinta šiandien šlangelė mūsų vieta, antifrizas irgi geram lygiai ir tepalas taipogi, tai viskas liuks, pasipildysim vandenį, užsidarysim stoglangį ir galėsim laimingai važiuoti. Nufilmuosiu miesto pavadinimą ir jūs savo garsiai perskaitykite jį, kad tiesiog nu, vat, pažiūrėtumėt, kaip jūs tariat. Bus vat, šitam ženkle 3 nuo viršaus. Mhm. Pavyzdžiui, mums atrodo, kad reiktų skaityti tiesiog Bezjers. Kas reiškia? Tiesiog truputėlį latviškai kažkaip. Kad šitam mieste gyvena Latvijų tauta, aš manau vienareikšiškai, nes tokia pavadinimą tik tai Latvijai gali. Ir tada mes įsivedėm į Google Translate, kad ištartų mums ten prancūziškai, kaip taria prancūzai, jį, nu, normaliai. Ir yra bezie. Bet mes galvojom, kad su jais reik pasikalbėti biškį ir jiem pasakyti, kad nu, klaidingai jie kažkaip čia sako savo miesto pavadinimą, nes, nu, lemba, latviškas ir viskas. Nežino, tiesiog nežino. Yra Bezjers. Su kirčiu ant pirmos E. Net kirtis yra uždėtas pavadinime. Nu. Thank you.
artėjam prie kempingo ir taip, jeigu labai nuoširdžiai, tai esam truputį pavargę nuo filmavimo, po visų nuotykių, po visko, tai nusprendėm sau duoti tokį vakarą truputį išeiginę ir tada kitą dieną pradėti su naujom jėgom ir su nauju įkvėpimu. Tai iki pasimatymo. Nu va, paparkavo mikrą, einam biškį pasižiūrėsim kažką gero. Nu, einam atgal prie mikro, pažiūrėsim, ar nieks neišvogė. Nu, neišvogė, bet užstatė tai jau taip, kad neduoktų dievę. Dabar biškai padedu Monikai išvažiuoti. Prisiskaitėm šiaip, kad šitam Aix en Provence labai vogė kemperius. Tai šita aikštelė buvo viena iš tų saugomų mokymų, kurioj buvo rekomendacijų gerų kitų kemperistų. Tai čia pasistatėm, jūs mokėjom už keletą valandų, nei daug, nei mažai, 7 eurus. Nu, bet bent jau neišvogė. Thank you.